Pakalbėkime skaniai. Sveiki, mėlyi radio klausytojai. Eteryje ir vėl su jumis laida Pakalbėkime skaniai su Liutauru Čepracku. Ir šia mūsų laidos svečias, profesorius, istorijos profesorius, žmogus rimtai besidomintis kulinariją ir jos istoriją, Rimvydas Laužikas. Sveiki, Rimvydai. Labą dieną. Vėlgi norėčiau pastebėti, kad jūs jau antrą kartą pas mane ir tai buvo prieš metus pirmas jūsų apsilankimas. Ir bet kokiu atveju norėčiau pastebėti, kad visada jūs malonu matyti ir aš žinau vieną esminį dalyką, kad mes tikrai turime apie ką pasikalbėti ir to 40 minučių neužtenka ir galima būtų šnekėti visas 4 dienas turbūt apie tai. Nes čia abipusėje, tai malonu matyti, tai malonu pasikalbėti ir visiškai abipusėje. Tai, žinot, artėja šventės, jau jos visiškai netrukus įžengs į mūsų namus, liko keletas dienų ir tą progą norėčiau paklausti jūsų, ką jums reiškia šventės, kaip jos ateina į jūsų namus, tos kūčių tradicijos, vat kas jums asmeniškai yra kūčios ir kalėdos savaime suprantu. Na, aišku, tos tradicijos ateina iš tėvų namų, iš šeimos, nes pas mus buvo švenčiamos kūčios, aišku, tai buvo tie sovietiniai laikai, kai ten tas šventimas turėjo savų specifikų ir savų keistenybių. Bet šiais laikais tai turbūt būtų tokie keli sluoksniai, nes mano nuomonė tai yra viena iš tokių na, gražiausių lietuviškų švenčių, kurias mes turim. Taip jos dabar keičiasi nuo tokios daugiau religinės šventės, kinta į tą šeimos šventės pusę, bet man nuo to nemažiau gražu, nes na, vėlgi, taip sakykim, su amžium vaikams augant, na, tie šeimos nariai išsivaikšto po pasaulį ir ta galimybė arba mintis, kad kažkurią tai dieną galima suvažiuoti, susitikti, bendrauti yra tikrai, manau, kad graži ir tikrai labai gera. Kitas sluoksnis tai yra tas tradicijos buvimo sluoksnis, nes, na, kadangi man tai yra graži tradicija, aš noriu, kad ir na, mano vaikai vienu ar kitu pavidalu jie testų, tai reiškia tam, kad jie testų, kad priimtų, tai tą šventę mes turime daryti patys, jie turi būti, na, egzistuoti mūsų galvose, na, taip sakim, prigyti kaip kažkas malonaus, gražaus, šilto. Na, aišku, yra tas gastronominio paveldo sluoksnis, nes vėlgi mes, kai kalbam apie kūčias, tai turbūt tai yra vienintelė šventė, kuri turi tokią stiprią gastronominę tradiciją, tai yra tokius dalykus, kurių mes neturim nei per vieną jokią šventę, kad ir tie patys kūčiukai, kurie yra kepami, na, tik tai atitinkama proga ir jie, na, nepaisant to, kad tapo jau tos na, masinės prekybos dalimi, kad yra tos prekybos centruose, bet, na, jie nepasirodo vasarą arba per Velykas, arba, sakim, tas visas patiekalų rinkinys, tas pati, na, labai archaiška kūčia, graikiškos kilmės, kuri davė pavadinimą visai šventei, arba, sakykim, tie patys, na, vienok ir kiti barščiai, tie barščiai sausytėmis, kurie tokie labai būdingi šitai šventei. Tai yra tas gastronomijos istorijos sluoksnis labai įdomus. Ypač, kai pasikrapštome praeitį, kai pažiūrime tą 19 amžių iki to masinio silkių įsigalėjimo ant mūsų kūčių stalo. Ir, na, tokia yra proga kažkuria prasme ir paeksperimentuoti, pabandyti valgius, kurie, na, sakykim, galbūt nėra kasdienė, net ir šiais laikais, pavyzdžiui, ta tokia lietuviškų būdų, na, tai buvo vadinama, 18-19 amžiaus pradžioje lietuviškų būdų gaminama lydeka, kuri, na, sakykim, patiekiama, valgoma su šafrano padažu. Na, tai be abejo, aš suprantu, kad šiais laikais šafranas nebėra tokia egzotika, kaip buvo 19 amžiaus ar viduramžiais, bet vėlgi tai nėra tas prieskonis, kurį mes kasdien barstom ant savo stalo į bet kurios valgius, tai yra tokia proga, kurią tu gali pasibandyti, gali paeksperimentuoti. Tai tų sluoksnių yra daug, bet man tai yra tokia bendras įspūdis, tokia maloni šviesi, na, šilta šventė. Tai kalbant apie istoriją, paminėjot, kad kūčios ir pavadinimas atėjo iš Graikijos, tai kaip tai prasidėjo, ar apskritai, kodėl iš Graikijos ir kaip tas pavadinimas kūčia turi ką bendro su tais graikais? Na, mes turėjom tokią labai įdomią valstybę Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kuri užvaldė didžiulius plotus, didžiulės teritorijas žmonių, kurie nuo seno buvo priėmė krikštą, bet priėmė ne katalikiško bizantinį krikštą. Ir, na, taip jau susidėliojo, kad krikščionybė į Lietuvą pirmiausia ateina tuo pavidalu. Na, sakim, gal ne tiek ateina, kiek mes ateinam į tas teritorijas, nes vėlgi pagrindinis bizantinės krikščionybės centras mūsų regione buvo Kijevas. Na, ir Kijevas buvo didžiosios kunigaikštystės dalimi.
Tai reiškia, mūsų santykis su krikščionišku tikėjimu labai buvo stipriai paveiktas ortodoksinės, bizantinės krikščionybės ir labai daugelis dalykų jau atėjus katalikybei, jie pas mus taip įdomiai sulipo, sukibo, nes na galų galę mes ir savo maldos namus vadinam, slaviškos kilmės žodžiu, bažnyčia. Na ir Kristaus prisikėlimo šventę mes vadinam slaviškos kilmės žodžiu Velykos, kas reikštų didžiąją dieną, na arba tą didingą dieną. Be abejo ir kūčios, o šiaip kūčias tai yra, na toks ortodoksų bizantinė krikščionybė, graikiško krikščionybė buvo, na toks valgis, galbūt ne valgis, toks ritualinis patiekalas, gaminamas iš įvairių grūdų. Na, sakykime, pats pavadinimas, jis galbūt nurodytų vieną iš senų ingredientų į pupas, bet, na, ne pupelės, bet tas senasias pupas galbūt kalbėtų apie javų mišinį, pats pavadinimas, savo etimologiją. Ir tas valgis buvo gaminamas, na, per šventes skirtas mirusiems atsiminti. Tai reiškia, jis perkeliavo su bizantinė krikščionybė dabartinė Ukrainos, Baltarusijos teritorija, iš ten atkeliauja pas mus. Nes, na, vėlgi, kūčių vakaro sąsajos su to mirusiu pasauliu mūsų kultūroje labai ryškios yra. Tai yra ten ir iki šių dienų, ten tos lėkštės padėjimas ant stalo ar kažkai, tai kiti dalykai. Jie tą sąsają turi, nu, jis ateina pas mus su tuo pavadinimu. Žinomo visame abiejų tautų Respublikos regione, Kūcija, Kūtija, ten ir visi kiti, bet pas mus jis duoda pavadinimą tam šventiniam vakarui. Ir mes įvaidam kūčiomis. O prieš kiek laiko jau pradėjo lietuviai rinktis tam kūčių vakarui? Na, aišku, tai susijęs su krikštu Lietuvos. Tai, na, taip, be abejo, pirmas bandymas krikštytis tai buvo Mindaugo laikai, tai reiškia, mes kalbam apie, na, kokius taip, sakykim, žodžiu, apie kokius, na, jau taip, 770 galbūt metų į praeitį. Bet šiaip realiai krikščionybė įsitvirtina 14 amžiaus pabaigoje, tai reiškia Vytauto Jogailos laikai. Na, kaip įsitvirtina, jį plinta. Nes vėlgi mes suvokiam, kad jeigu bažnyčia yra Vilniuje, tu gyveni kažkur Biržuose ar Pasvalyje, tai bažnyčia neprivaikščiusi ir krikščionybė ten nepasiekia, tai reiškia mes kalbam apie tokį lėtą judėjimą iš centrų į, na, tos jau tolimesnės periferijas. Nes realiai mes jau čia iš kitų savo tyrimų su kolegom esam taip, nu, pasižiūrėję, pasidėlioję, kad atstumas daugiau negu 10 km į bažnyčią jis yra jau nebeįveikiamas beveik atstumas. Ta prasme, kad na, su to metu transportu reikia per dieną spėti nuvažiuoti, atbūti mišęs sekmanį ir spėti sugrįžti atgal dar namo. Tai reiškia, 10 km maždaug yra tas atstumas ir tol, kol parapijų tinklas nepasiekia, kad tarp centrų yra maždaug apie 20 km atstumas, tai reiškia, na, 10 km atstumą į vieną arba į kitą gali važiuoti. Tai tas krikščionybės plėtimas jis yra toks, na, daugiau ar mažiau formalesnis ir mažiau realus, tai yra daugiau formalesnis, mažiau realus, o tą jau tankį mes pasiekėm kažkur apie 16 amžiaus vidurį, 16 amžiaus pabaigą. Tai reiškia, na, sakim, 17, 18, 19, 20, kažkur 400 metų, tai tos jau kūčių tradicijos, jos yra tokios. Aišku, kitas svarbus dalykas, kad krikščionybė ji neateina, na, tokiu būdu, kad nušluoja viską, kas buvo prieš tai, ir įdėksim kažką naujo, na, kaip sovietai bandė ten su spalio revoliucijos, na, tarsi nušluojam visą krikščioniškų švenčių sluoksnį, ir dabar įdėksim, kad spalio, ten, tarsi spalio lapkričio kažkurį ten ar gegužio pirmą yra visa liaudinė šventė. Tai krikščionybė ji ateina ant to senojo sluoksnio, tik tiek, kad tą senąjį sluoksnį ji įtraukė ne Lietuvoje, nes prieš tai buvo pakrikštyti ir slavai, ir germanai, ir na, Romos imperija, ir kitos tautos, kurios turėjo tą seną indoeuropietišką sluoksnį, kuriame trumpiausia metų diena, o Kalėdos visgi ir kūčios žymi trumpiausia metų diena, tai yra žiemos saulėgrįža, ji buvo svarbi šventė. Tai reiškia, tie sluoksniai jie persidengiantis yra. Tai prie krikščioniškų kūčių stalo be abejo mes sėdame nuo krikšto, bet kad žiemos saulėgrįža buvo žinoma minima ir iki krikščioniškais laikais, taip, ta šventė egzistavo. O kalbėkime apie tai, kad vis dėlto jūs pats paminėjot, kad silkių laikai atėjo vėliau ir kaip atrodo tas kūčių stalas, jeigu mes žvelgtumėm perspektyvoje tie 300-400 metų, kai jau prasidėjo tas, sakykime, ta tradicija. Kaip gitas, ir turbūt atskirtis buvo tai, kad vėlgi stalai buvo skirtingi, buvo valstietis, buvo miestietis ir buvo didikas. Taip. Tai turbūt tie trys sluoksniai ir
ar at, kaip skiriasi, ar yra žinoma, kaip, prie kokio stalo sėdėjo, reiškia, tasgi kaime gyvenantis žmogus, prie kokio stalo mieste gyvenantis ir prie kokio didikas. Gal didikai turėjo kažkokias apskritai išskirtinesnės tradicijas, jie daugiau tai darė. Kaip visą tai atrodė tais laikais? Na, aišku, dar priklauso ir nuo žmogaus tikybos. Nes jeigu liuteronas, tai bus vienaip mažoje Lietuvoje, o jeigu katalikas šiapus sienos, tai bus kitaip. Nes šiaip iš tikro krikščionybė atneša pasninko sąvoką. Tai reiškia, kad metuose yra kažkurie laikotarpiai, kuomet negalima vartoti, na, jeigu pas katalikus, tai iš principo, žodžiu, mėsos ir tos gyvulinės kilmės produktų. Tai reiškia, lieka vienokia ar kitokia žuvis ir augaliniai dalykai. Ir tada, va, būtent šito vietoje tas santykis tarp socialinių sluoksnių labai ryškiai išryškėja. Nes jeigu mes kalbam apie valstietišką virtuvę, ypač mažiau turtingų žmonių, tai atėmus iš jų taukus ir lašinius, na, netiek jau daug ir lieka. Tai reiškia, tai buvo, na, taukus, lašinius, pieną ir kiaušinius darbėje. Ir pieno produktus, tai reiškia, na, sakim, ta virtuvė labai stipriai pajudėdavo tokios stipresnio skurdumo link. O aišku, jeigu kalbam apie diduomenę, nu, tai sviestą pakeitė alyvogių aliejum, taukus pakeitė kažkokiu kitokiu aliejum, ten mėsą pakeitė prabangę žuvimi, ten lydeka, lašiša, sterku ar kažkuo tai kitu. Ir tas gyvenimas netrodo toks labai kuklus ir skurdus. Tai vienas dalykas, kuris buvo labai svarbus kūčių stalas tai yra griežtai pasninko stalas ir, na, vėlgi, mūsų regione, Lietuvo ir Lenkijoje to pasninko buvo laikomasi labai griežtai. Ta prasme, kad mes garsėjame Europoje kaip, na, taip jau labai griežtai pasninkaujanti kultūra, nes netgi, sakim, tas pats santykis su pieno patiekalais, pavyzdžiui, kai kuriuose, kad ir 19 amžiaus gastronomijos knygose, galime rasti, kad, pavyzdžiui, į kūčių vakaro valgius arba į pasninko valgius yra dedamas sviestas. Arba gali būti sūris, na, tarkim. Tai, aišku, jau mūsų suvokimu tai buvo visiškai nepriimtina ir tas jau sausas pasninkas. Tada, žodžiu, toliau mes žiūrime. Yra vienas sluoksnis kūčių valgių, kurie tokie tarsi buvo privalomi ir atėnant iš tų senų laikų. Tai, aišku, ta pati kūčia. Nu, vieno ar kitų pavidalo grūdai. Tada tie patys kūčiukai, kurie galėjo būti beje virti. Ir, žodžiu, valgomi šalti. Tokie, nu, kaip sakykim, nežinau. Klėtskūčiai atmaina, nebūtinai kepti. Tada barščiai. Tai reiškia, jeigu yra kuklus namai, neturtingi namai, tai tie barščiai bus, na, kas vanduo, keli buroko gabalai, greičiausiai to baltojo buroko, nes jie buvo, na, sakim, tokie mažiau, na, tokie kuklesni, tame, na, kažkoks tai užbalinimas, tai koks silkės gabaliukas įmestas, nesgi nei gretinė, nei sultinių, nei nieko negalima. Jeigu turtingesni namai, nu, tai bus ten tie barščiai su ausytėmis, tai tie virtinukai padaryti, įdėta į vidų kažkokius svagūnų su grybais, grybų ir raugintų raudonų burokelių rasalė išvirta, ten toks, sakim, tada be abejo žuvis. Tai vėlgi, jeigu mes žiūrime apie turtingus namus, tai to žuvis, man sakau, ta pati silkė su šafranu, kuri yra užrašyta kūčių vakare Vilniaus jėzuitų kolegijoje. Kaip valgys kūčių vakaro. Arba, sakykim, ten tos įvairiausios kimšto žuvis, na, ta pati lydeka, kažkoks terkas su tais prašmatniais padažais, žodžiu, arba, sakykim, kažkokios tai rūkyto žuvis. Be abejo, saldumynų stalas, nes vėlgi kūčios tai yra šventė, o saldumas kaip retas skonis, na, vėlgi, istoriniais laikais saldumas jis buvo retas skonis ir tai visada reiškia šventė, saldžiai valgyti. Net ir tokiose vidutiniuose namuose. Tai, na, jeigu tai bus turtingesni namai, kokiam 19 amžiu, tai bus meduoliai, na, kurie reikalauja medaus, kuris nepigus, kurie reikalauja, sakykim, prieskonių, na, tų tokių prabangų. O sviestas meduoliuose, ar jie ne, be nieko? Be nieko. Medus, prieskoniai, nes istoriniai meduoliai yra, taip sakim, tie, kurie, na, tie vadinkim, sausainių pavidalą, tai yra medus, prieskoniai, šiek tiek gali būti degtinėlės įdėta ir miltai. Tai reiškia toks, na, daiktas, kuris, na, dėl ko meduolių dėžutė, kad jeigu tą daiktą, taip sakykim, paliksime sudžiūti, tai jis bus, nu, tokios maždaug kietumo kaip šitas, stalas. Kaip šitas stalas. Nu, kas beje irgi nebuvo blogai, aišku, mūsų kultūra mes to neturėjom, bet, pavyzdžiui, esu skaitęs visi angliškoj kultūroj, pavyzdžiui, buvo tokia prabangi dovana, iškepamas meduolis švento Mikalojaus pavidalo, nes, nu, šventas Mikalojus, žinom, kad siejasi su kalėdom, pas mus vėliau, ten anksčiau, jis yra padengiamas aukso folija, na, ta tokia miniatiūrinė, kur šepeteliu dengia, ir dovanojamas kaip prabangi dovana.
tai tas jo kieta faktūra netaip jau ir blogai. Šituo atveju būdavo, kad jis nėra toks lūštantis. Tai reiškia, o jeigu, sakykime, mažiau turtingi namai, tai, pavyzdžiui, tas desertui gali, nu, kaip desertui, bet toksai prabangesnis dalykas ragaišis. Nes ragaišis jau yra kvietinių miltų kepinys, tai lyginant su jo dar ruginė duona, tai yra laipteliu aukščiau. Tik tiek, kad ragaišis yra iš to jau, mūsų žodžiai sakant, būtų pilno grūdo miltų. Tai reiškia, jis toks yra rupus. Jeigu namai truputėlį turtingesni, tai bus pyragas. Bet, pavyzdžiui, jeigu persikelsim į liuteronišką regioną, na, kad ir Lietuvoje gyvenantis liuteronai ten, na, sakim, palei Vokietijos tą pakraštį, palei mažą Lietuvą arba mažojo Lietuvoje, liuteronai galėjo valgyti ir mėsą ir pieną per kūčių vakarą. Tai yra šventė ir, sakykim, patiekalai pilnai su pienu ir mėsa, nes liuteronų pasninko suvokimas, konceptas yra visiškai kitoks negu katalikų. Tai reiškia, dar ir namai priklausė, kokie būtų, ir ten, sakykim, pavyzdžiui, tokia viena iš minimų arba per kučias, sakykim, arba, na, ten, pavyzdžiui, alaus sriuba, kur pienas, alus, žodžiu, ten, na, tokie visiškai katalikams keisti valgiai, kurie, na, sakykim, atrodytų netgi visiškai šventvagys ten katalikiško stalo. Iš tiesų, kai pagalvoju, ir kiek pasaulį keliauju, kai kalbu apie tas šventes, tai mūsų tas, sakykim, mūsų kučios yra pakankamai unikalus dalykas, nes tose katalikiškose valstybėse, kur lankiausi, su kuo kalbėjau, nieks nežino apie tokią, reiškia, apie mūsų tą sėdėjimą prie tų 12 patiekalų. Vėlgi, šiais laikais mes neįsivaizduojam savo kučių stalo be 2-3 rūšių silkutės, be 1-2 žuvų, keletas kokių nors mišainių, aš asmeniškai irgi esu labai, reiškiasi, kategoriškai nusiteikęs prieš naujadarus. Ir tai, ką atsinešiu su savim iš vaikystės, tai, ką man ruošia močiutės stalas, kas buvo, tai tie visi patiekalai, jie mano gilių įsitikinimų yra tas kultūrinis, kulinarinis paveldas, kurį aš turiu nešti priekį, perduoti savo vaikam, kad jie atiduotų toliau, nes tai yra mūsų tradicija ir aš manau, kad tik tai mūsų rankose ir yra galimybė ją perduoti. Ir pavyzdžiui, šiandieniniai ten tie visi sušiai ant stalo, jie man netrodo iš tikrųjų, kad suteiktų tą išventį tą prasmę, kokį iš tikrųjų suteikėt. Tie patiekalai, kuriuos tu prisimeni ir dėl kurių gyveni. Ir dabar, pavyzdžiui, jau artėjant šventėm, aš jau įsivaizduoju mintise, kaip aš valgysiu tos patiekalus, kuriuos valgau vieną kartą metus iš tikrųjų. Ir na, aišku, 19 amžių tą patį apie silkę būtų pasakę to meto šefai arba to meto kuchmistrai. Nes būtų sakė, nu ne, per kučias silkę aš neįsivaizduoju, visiškai ten, žodžiu, yra kažkokia tai keistenybė, inovacija, va kokia nors ten skim, nežinau, keptas karpis, kokiam pilkam padažė, tai va čia yra valgis. Dargi nepamirškime, kad vėlgi buvo bandančių apeiti ir šias taisyklės pasniko, tai štai pavyzdžiui, bebrasgi buvo žuvis su plaukais. Taip. Ir Pietų Amerikoje kapibaros didžiausias žiurkės pasaulio, na, tik griaužikai, jos net pavadinimas tiesiogiai ten atspindi tą ir jas, reiškia, buvo leista valgyti, nes jos vėlgi gyveno vandenį, reiškia, jos yra žuvis turinčios plaukus. Na, aišku, čia tokių buvo vėlgi situacijų, kurias mes irgi taip turim suvokti, kad krikščioniškas pasninkų konceptas vis dėlto formuojasi Viduržemio jūros regione. Ir plintant į kitus regionus, na, kodėl vėlgi ten tie patys liuteronai keitė konceptą, arba, sakykime, kodėl šiaurėje, kai kur ten sūris atsiranda, na, neturtingose namuose, nu, kaip sakau, išėmus taukus, lašinius ir visus pieno produktus, gali nelabai likti ką valgyti. Ta prasme, kad, nu, kas vanduo su burokais, o, žodžiu, košė be nieko, nu, sakykime, tai tas, nu, vėl kaip krikščionybė turėjo tokią ir tebe turi savybę, vadinkim, inkultūruotis arba, sakykim, prisitaikyti prie vietinės kultūros sąlygų, kur ten kartais, na, taip yra netgi vizualiai, tai ten prieš kučias kartais žmonės dalyjasi, na, tą ikonografinę medžiagą paveikslais iš ar Afrikos šalių, ar, na, sakykim, Indijos, kur tie patys mums įprasti krikščioniški šventi, arba tie patys siužetai, ar ten Kristaus gimimas, ar kiti, yra atvaizduoti netgi antropologiškai ir apranga žmonės iš tų kraštų. Ta prasme, kad Kristus yra, na, sakykim, juodavodis, pavyzdžiui, arba kažkas tokio, tai ten ta krikščionybė turėjo tą savybę prisitaikyti prie vietinės kultūros, ir jeigu tai sukelia labai didelį lūžį arba labai didelį problemą vietiniams žmonėms, tai tas dalykas buvo priimamas. Tai bebras buvo šiauriečių išsiderėtas dalykas, nes, na, taip sakykim, šiaurėje vėl, nu, pakliūna ypač, na, kad yra adventas ar gavėnė, tai tokiu gan nemalonių metų laikų, kai yra šalta, drėgna, na, žmogų reikia daugiau energijos, tai tokie dalykai egzistavo. Bet šiaip, aišku, vėlgi tradicija, aiškia,
matom, kad tas patys kūčių patiekalai kažkurie išnyksta, kažkurie atsiranda. Tik tiek, kad kūčių atveju, kaip sakau, tas ta man labai yra įdomus dalykas, kad yra stabilus valgių sluoksnis, kuris eina per visus laikus. Tai reiškia, kūčios be jų nėra kūčios, o toliau, na, kažkas pabandys sušius, galbūt kažkam tai jie ir prigys ir jie išliks, nes kūčiose, taip sakykim, turi būti išlaikomas pasninko dalykas. Jeigu nežinau, tas sušis neturi nieko, kas pažeidžia pasninką, tai galbūt kaip kažkada tarpukariu įsigalėjo silkis ant kūčių stalo, tai taip gal kažkada atsiras tame sluoksnėje, nes silkis išstumė labai daug keptų žuvų, troškintų įvairių žuvų. Nes tarkim, vis tiek tas 19 amžiaus kūčios, kokias, nežinau, 6-7 žuvis skirtingai paruoštos ant stalo buvo normalu. Mes keliaujame į trumpą pertraukėlę, profesoriau. Žinot, pabaigdamas šią dalį pasakysiu, kad šiais laikais su žuvim pas mus neypatingai Lietuvoje. Nors ir prie jūros, nors ir ežerai, nors ir upės, o žuvų kaip ir nėra. Tik brakonierius turim, kurie paskutinės lupa. Taigi, susitiksime netrukus. Pakalbėkime skaniai. Grįžtame į eterį su laida Pakalbėkime skaniai su Liutauru Čeprasku ir šiandien mūsų laidos svečias istorijos profesorius Rimvydas Laužikas. Ir šnekamės mes apie kultūrą, apie mūsų kulinarijos kultūrą, apie mūsų istorinį kulinarinį paveldą, apie kūčias. O dabar paklausiu vėlgi, kūčios tai buvo tas pasninko užbaigimas, ar ne? Ir aš kaip suprantu, ta kita diena, kai jau ateidavo. Tai kaip tai buvo švenčiama, kada jau mes galim pasakyti, kad ar kalėdos atėjo kartu su kūčiom ir prasidėjo, kad taip, ta prasme, tai buvo natūralus perėjimas iš vienos dienos, kai baigėsi pasninkas, perėti į kitą dieną, kai staiga atsiriši jau diržą ir kemši į valias. Na vėl, aišku, tas kūčių pasninkas, jis yra atėjęs su krikščionybė. Kaip švęsdavo žiemos saulėgrįžą iki krikščionybės įsigalėjimo Lietuvoje, mes nežinom. Bet be abejo, kad kultūriškai visada gausus ir ypač mėsiškas, nes vėlgi virtuvėje buvo hierarchinė, tai reiškia, mėsa yra aukščiausias laiptelis maisto ir kiekvienas, kuris gali suleisti valgyti mėsą, jis jau yra na, aukšto socialinio sluoksnio žmogus ir jeigu ypač dažnai gali leisti valgyti, tai gausus ir aukštesnio hierarchinio lygmens maistas, tai reiškia, sviestas, sūris, mėsa, tada pikliuotų miltų, kvietinių kepiniai, tai reiškia šventė. Na ir tada, aišku, tai yra tas rinkinys. Kalėdos jos neturėjo kažkokio tai labai tipinio patiekalo, nu, taip aš kaip kūčių atveju, kad be tų patiekalų tai nebūtų kalėdos. Tai reiškia, kalėdų esmė buvo to aukštesnio lygio maistas, o tada priklauso nuo namų. Tai reiškia, galbūt kažkas jau valgo tik tai tą ragaišį, bet su grietine. Nes na, grietinė, žinom, kad karvė duoda nedaug pieno, nusisto grietinėlės nedaug ir kabliuoti iš aukštų grietinę, jau kažkam buvo šventė, kažkas, na nežinau, kepa žasį arba kalakutą, nes gali tai sau leisti, kažkas valgo virtą kumpį kiaulienos, nes irgi gali sau leisti to prisivalgyti. Bet šiaip kalėdų šventė į tokie yra, tokie na, akcentai būtų, kad orientuota į daug mėsos, na, aišku, priklauso kokiuose namuose, tada aukštesnio lygmens kepiniai, tai reiškia kvietiniai, pikliuoti, kiti miltai, grietinė, sviestas, sūris, tai yra tie dalykai. Ir aišku, vėlgi yra tie saldumynai, tortai, kurios, na, ar kažkokie tai kiti, kurios, na, kokius žmogus gali leisti savo namuose. Kažkas tai galbūt išsikeps tą tokį baltą, saldesnį, kur kiaušinė dedasi sviesto pyragą ir tai jau bus na, ta viršūnė. Kažkas galbūt keps kažkas tai bobas ar na, prabangius kepinius, kurie jau yra visiškai ta na, gastronomijos šedevras ir gaminamas tom šventėm. O principė vėlgi, ar buvo koks atskirtumas tarp to kaimiečio, miestiečio, didiko, tos apskritai didikai tai gal, ką žinau, ar balius kokius tai darydavo, kaip tai buvo, ar tai buvo kalėdos kaip grinai šeimos, šitą prasme vėlgi, kas ta šeima pas didiką, galbūt ten 300 asmenų joje. Na, gal ne tokia didelė šeima, bet aišku, vėlgi tas, pavadinkim, toks karnavalų puotų viešo gyvenimo laikotarpis jis prasidėdavo po kalėdų. Nes su kalėdom baigdavosi pasninkas, mes žinom, kad pasninkas tai buvo ne vien maisto pasninkas, tai buvo susilaikymas nuo linksmybių, na, nuo triukšmingų kažkokių renginių ir kitų dalykų. Kitas svarbus dalykas tas, kad net ir dvaras, jis vis dėlto gyveno pagal žemdirbišką kalendorių.
Nes nu, tai mes kartais galime įsivaizduoti, kad tas didikas, jis ten maždaug ten tik tai guli, nieko neveikia, o ten kažkas tai zuoja aplink. Tai na, kiekvienas, kuris susidūrė su vadyba dideliais masteliais, žino, kad jeigu gulės ir nieko neveiks, tai nieks ir nezus aplink ir nieko nesidarys. Tai reiškia, ten ar bajoras, ar didikas, jis turėjo savo įsipareigojimus, ar politinės pareigybės, ar, sakykime, kažkokias tai žodžių dvarų priežiūrą ar kitus dalykus. Ir žiemą, kai na, visi tie darbai aprimsta, na, derlius nuimtas, adventas atbūta, kalėdos atšvesta, tai tas būdavo žiemos laikotarpis, toks iš tikrųjų būdavo karnavalų, švenčių, po tų laikotarpis, kai labai daug žmonių iš savo dvarų suvažiuodavo, pavyzdžiui, Vilnių į miestą, na, kad visi daugmaž būtų kartu, tie, kas turėdavo rūmus mieste, organizuodavo potas, jas eidavo žmonės, teatro vaidinimai, karnavalai, tai tas laikotarpis iki tol, kol prasidėdavo jau na, velykinis tas pasninkas gavėnė, tai buvo pats pagrindinis, pats triukšmingiausias laikotarpis Vilniuje, dvare ir visame na, to meto žmonių gyvenime. Valstietiškoje kultūro tas mesėdas vadinamas būdavo, vis tiek pjauna gyvulius, nes nu, dėl praktinis sumetimas, papjovus gyvulį reikia kažkaip tą mėsą išlaikyti. Tai žiema yra geras metas, nes gamta dovanoja šaldytuvą. Tai žodžiu, tas būdavo gausus mėsos valgymas, jeigu kažkokios vestuvės keldavo to laikotarpį, nes vėl patogu ir sakim, darbai nespaudžia. Tai iš tikrųjų tas laikotarpis tarp kalėdų ir gavėnios pradžios, jis būdavo labai judrus triukšmingas. Vėliau jau važiuodavo į užsienį, kelionės darydavo, kas galėdavo, tarkim, pavyzdžiui, na, arba, sakim, į kurortus važiuodavo, jau, jeigu bajorai turtingesni, pavyzdžiui, 19 amžiuje, tai buvo toks laikotarpis, kai galima palsėti. O naujųjų metų šventimas kaip toks? Jis tuo momentu egzistavo, galėkim, jeigu mes žiūrim į tos pačius ten, kad ir 19 amžių, arba, daleiskim, paėmimus dar anksčiau, tai aš suprantu, kūčios ateidavo kaip pabaiga, kalėdos kaip jau atsirišam, taip sakant, atsisegam diržus, o nauji metai, ar jie turėjo tokią pat prasmę, ar jie buvo švenčiami apskritai? Šiaip praktiškai kalėdos dominavo šitam šventimo laikotarpiu. Nauji metai, tai na, 19 amžiaus pabaiga, tarpukaris jau truputėlį randasi, bet šiaip, aišku, naujų metų šventimas jis labiausiai įsigalėjo sovietmečių, kai, nu, kaip sakim, tiesiog buvo ta šventė perstumta iš kalėdų į naujus metus. Kai, sakykim, kalėdų senis arba tas šventas Mikalojus virto senių šalčių. Taip. Ir visais kitais dalykais, tai tas akcentas buvo persuntas sovietmečiu. Bet realiai, jeigu taip jau žiūrėt, kad ir na, tai tarpukarį vis tiek dominavo kalėdų šventimas. O kalėdų senis kaip žmogus, kuris atneša tas dovanėlės, ar daugiau ar mažiau žinoma? Ar jis nešdavo dovanos, ar ką jis nešdavo? Ar apskritai, ar jis nešdavo? Nu, kalėdų senis, kalėdų eglutė, tai yra vokiškos kultūros elementai. Jie keliauja iš Vokietijos ir vėlgi keliauja per dvarus pirmiausia. Na, sakim, tai, tarkim, jau prieš pirmą pasaulinį karą jau dvaruose būdavo tos eglutės, dovanų teikimas būdavo, bet be kalėdų senio, tai tas na, personažas jis užtrunka, kol pas mus ateina. Dabar, na, vokiškoje kultūroje mes turim prisiminti, kad kalėdų senis vienas nevaikšto. Arba šventas Mikalojus, jis vaikšto kartu su Krampusu. Ir, žodžiu, jeigu kalėdų senis arba tas šventas Mikalojus nešasi dovanėlės, tai Krampusas ant pečių nešasi rykščių krepšį. Ir vokiškoje kultūroje per šventą Mikalojų, tai yra gruodžio pradžioje, vaikui būdavo duodama užuomeną, jeigu bate randi angliuką, tai reiškia pas tave joks kalėdų senis neteis, o ateis Krampusas. Tai čia tokia būdavo, nu, kaip egzotiška pasaulio, tokia, nu, ta dvinaris pasaulis, kad dovanų irgi reikėdavo nusipelnyti, ta prasme, kad ne visiems atnešdavo dovanėlių. O, sakykime, aišku, paskui tas kalėdus, nu, kaip jau perinanti mūsų kultūrą, mes Krampuso neturim pas save, ir jis nevaikšto. O sakykime, kalėdų senis, tai praktiškai tokia labiau populiarėjanti tradicija yra tarpukario. Nes vėlgi, kas darosi, kad ta europinė kalėdų tradicija tarpukarių plinta mokyklose. Ir mes jau turim mokyklose eglutės, mokyklose šventimus. Jau, sakim, tas, nu, toks perinamasis etapas, per kurį atkeliauja į tą tokią platesnę kultūrą, aišku, miestai. Bet, nu, kiek žmonių Lietuvoje miestuose gyveno tuo metu. Tai ta urbanizacijos lygis nebuvo didelis. Tai tas procesas nebuvo greitas. Jo, labai įdomu. O iš kitos pusės vėlgi, kalbant apie tą patį užsieniečiai, tai silkė atkeliavo su kuo? Su žydais? Šitą silkė keliauja, sakykim, su žydais, bet, na, ne vien. Taip, na, kaip vėl. Silkė tai yra
atsivežama prekė. Taip. Tai reiškia, keliauja su prekybininkais, bet, na, bent jeigu mes jau kalbėsim apie 19 amžių, tai Vilnių tikrai silkių prekyba visiškai buvo, na, žydų pirklių rankose. Nes, na, vis tiek, sakime, jeigu mes kalbam apie prekybą Lietuvoje, tai žydai dominuoja šitame versle. Bet šiaip, aišku, silkė yra vežama per tuos didžiuosius uostus. Tai reiškia, na, Gdanskas, Karaliaučius, šiek tiek Klaipėda, Ryga. Ar buvo vietinių silkių, tai vienam tokiam Tytuvėnų vienolyno 18 amžiaus berods dokumente suradęs paminėtą Palangos silkę. Jos kaina nebuvo didelė, ji buvo pigesnė, bet tai turbūt buvo, na, kaip sakykime, ilgi, mes ten turime tą Atlanto silkę ir turim ten Baltijos jūros, ten tą, kur, žodžiu, kaip ten pavadinimą žuvės, žodžiu, kurią irgi sūdydavo ir gaudavosi, bet tik tiek, kad Atlanto buvo laikoma geresnė. Tai ko gero gal ir Lietuvoje buvo sūdymo, nes ta Palangos silkė paminėta kaip pirktas produktas, bet šiaip aišku, tai buvo atsivežama. Pamenu, mes vienam pašnekesį kalbėjom apie tai, kad jau kada pirmos austrės atkeliavo į Lietuvą, žmonės pradėjo, nu, didikai savaime suprantama valgė austrės. Nu, kažkur tai 16-17 amžiaus sandūroje būtų. Ir žinot, ir čia aš tas dilemą sprendžiu paskutinius N metų, ta prasme, nuo mūsų to pašnekėsio, jau ne pirmus metus viskai grįžtų mintimis prie tos austrių. Taip nueinu nuo to, nes žiūrėkit, gal kažkam ir austrės, aš esu girdėjęs, mano ten bičiuliai vieni sakė, kad jie austrių ant kučių stalo turėjo, nes nu, josgi kaip ir nekaip ne mėsa. Tai aš už tai kažkaip tai man automatiškai kilo mintis. Bet vat, pirmas, tas pagrindinis klausimas, kurį aš vis rutuliuoju savo galvoje, kaip įmanoma atsivežti įvertinus atstumus, nes jūs, kaip minėjo, 19 amžiaus daleiskim, ar ne, arba tarkim, netgi grįžkime prie tos minties, kad į bažnyčią nuvažiuoti 10 km pirmin atgal ir tai jau yra, reiškia, iššūkis, nes reikia spėti suvažinėti pirmin atgal su to įvežimu, ar ne. O čia, pavyzdžiui, 19 amžius, jau mes kalbam, taip egzistavo keliai, bet tikrai jie nebuvo, kaip mes juos įsivaizduojame dabar. Tai ir tada grįžkime dar anksčiau, ir jeigu mes grįžtame į 16-17 amžių, tai apskritai keliai tai buvo kaip kaimo vieškeliai, tai ta prasme, bet kaip įmanoma buvo ir kiek laiko tai turėjo būti. Ir žinot, aš padariau tokią prielaidą ir dabar tiesiog norėčiau užsiduoti to klausimu, kad mano gilius įtikinimu tai galėjo vykti praktiškai tik šaltuoju metų metu, kada suriam vandenį, kuris neužšala, galėjo įvežti tas austrės, kurios praktiškai buvo hibernacijos būsenai. Ar teisus esu? Turbūt būtų pats tiksliausias paaiškinimas. Aišku, austrės ten kūčių stalo netinka dėl vienos priežasties. Austrės yra labai stiprus afrodiziakas. Tai žodžiu, vienas iš stipriausių Europos kultūrų afrodiziakų, tai visi tokie dalykai ant kūčių stalo netinka, beje, dėl tos pačios priežasties per pasninką netinka šokoladas ir ant kūčių stalo netinka šokoladas. Nes jis irgi buvo suvokimas kaip afrodiziakas. Bet tuo pat metu šokoladė yra pieno produkto, jeigu tai pieniška šokoladas. Nu, tai, aišku, jeigu labai juodas šokoladas gali būti ir be pieno. Nu taip, bet sakim, šio vietoje vien dėl to jis netinka. O šiaip, aišku, atsivežimas, man irgi labai yra įdomus klausimas, nes ten 18 amžiui mes turim sąskaitas, kaip perkamos gyvos austrės. Tai būtų vienintelis paaiškinimas, nes vėlgi pagrindinis prekių keliavimas buvo vandens keliais, kas žiemai truputėlį sudarytų problemą, nes upės užšala. Taip. Nes šiaip realiai viskas keliauja iki, nu vėlgi, tų didžiųjų uostų, tada Karaliaučių kraunama į tas, pavadinkime, vytines, jomis plukdoma į Kauną, į Vilnių, žodžiu, perkraunama visą kitą, bet žiemą, na, nerimi, ypač jeigu 8-9 amžius mažas ledynmetis, kai net Klaipėdos uostas buvo užšalantis, tai reiškia, jau tomis upėmis nelabai pagabensi. Nes, na, tam laiviškam dalyke, aš įsivaizduoju, tai yra didžiulė statinė, joje surus vanduo, jos ten tai užmygusioj būsenoj keliauja, bet vis tiek nemažą dalyką, nemažą atstumą reikėdavo gabent žemę. Žiema patogi tuo, kad upėms užšalus jos gali virsti tokiu greitkeliu rogėmis važiuoti, nes mes irgi turim tokių užrašymų apie keliavimo greitį, tai iš tiesų kai kuriuose vietose, kurios buvo jungiamos vandeniu, keliavimo greitį žiemą padidėdavo, na, pavyzdžiui, 2 kartus. Nes tu gali judėti, na, taip sakym, ne per dumblyną, ten to baisių keliu klimstančiais ratais, bet rogėmis pakankamai greit. Tai nebejotinai buvo aukščiausio statuso ženklas, na, valdovo rūmai, radvilų, na, arba panašaus lygio didikų. Dvaras, bet jas, nu, atgabendavo. Ir ko gero, tai buvo iš tikrųjų ta statinė, kurio gabena, na, taip sakykim,
tiek, kad neužšaltų, bet ir tiek, kad negestų. Tai sūrus vanduo saugodavo nuo šulimo. Žinot, aš apie Austrijas turiu savo teoriją. Sūrus vanduo gerai, bet jeigu yra minus 20 ir kelias paras reikia, tai ir tas sūrus gali stingti pradėti. Gali. Ten, aišku, druskos kiekis, nu, taip sakykime, pasūdytas gerai galbūt. Jeigu tai viduržėmės jūra, tai 30 su viršum galima vandens. Atlanto. Jo, Atlanto. Žinot, aš apie Austrijas turiu savo teoriją, prisipažinsiu, nesu tas, kuris labai jas mėgsta ir didesnė dalim. Sakau, kad žmonės visą laiką, aš skirstu Austrijų valgytojus į tris dalis, tris kategorijos. Pirmieji, kurie nuoširdžiai sako, kad jų nemėgsta, antrieji, kurie sako, aš Austrijas jo, kodėl ne, ir užsilašinę gausiai citrinos, prisipylę galų galę to acto, jie jas nurija nekramtydami. Ir tretieji, kurie jas kramto. Tai, manyčiau, tretieji yra tie, kurie jomis mėgojasi, vidurinieji, kurie plaukia pasroviai su mada, o pirmieji tiesiog yra sąžininki patys su savim ir su kitais, sakydami, kad jie jų nemėgsta. Aš visiškai pritariu štai klasifikacijai. Tai aš prie pirmųjų esu. Aš asmeniškai mėgstu užkeptas visas austres, jos iš tikrųjų yra labai skanios. Ir. Bet iš kitos pusės vėlgi, ne kūčių tai stalas. O kaip jūsų kūčių stalas atrodo? Ar jūs vis tik tai silkių nededat ir vadovaujatės to principu, kad prieš 19 amžiaus einate, kaip sakant, iki 19 amžiaus ant savo stalo su tom septiniom rūšim įvairiausių keptų žuvų? Beje, šalyje, kurioje neįmanoma nusipirkti šviežios žuvies, turiu menį lietuviškos, išskyrus karpį šamą, na ir kai kuriais atvejais dar kokių nors vieną kitą daiktą, o dominuojagi pas mus vėlgi atvežtinės, tikrai ne lietuviškos žuvies. Tai kaip jūs, sakykime taip, nuklojate savo stalą ir ar tamsta pats dalyvaujate ruošyboje? Taip, dalyvauju ruošyboje. Bet šiaip, aišku, mes, na, aš taip sakim, iš esmės, gastronomija yra ilga tradicija. Tai reiškia, jeigu mes jau atkeliavom į tą laiką su silkėmis, tai gal nebebandykim peršokti atgal į laiką be silkių. Nes, na, tai jau tikrai ateina ir iš mūsų šeimų, ir, sakykim, iš mūsų tradicijos, ir ta silkė jau tapus neatskiriama dalim. Sušių mes nededam ant stalo, mes vis dėlto bandome, na, taip sakim, sukonstruoti tą stalą per tą tradiciją. Paprastai stengiamės pasibandyti vieną ar kitą valgį iš istorinių, kurie yra išnykę. Tai tokiu būdu, sakykime, na, yra jau, kas buvo nebūdinga mano šeimos tradicijoms, tai yra barščiai sausytėmis, mes juos sugražinom ant savo kūčių stalo, nes tai buvo labai būdingas patiekalas ir visiems labai patinka. Tai tų patiekalų būna 12, kartais daugiau, o šiaip aišku, vėlgi jų tokia įdomybė, arba viskas priklauso nuo to, kiek dar turi laiko ir sveikatos tam, nes na, galima pabandyti vieną iš tų senųjų istorinių patiekalų, galima bandyti 3-4. Tai reiškia, jeigu yra noro ir laiko ir sveikatos, tai darom tada daugiau tokių senoviškesnių, įdomesnių valgių. Jeigu, sakykim, yra, tai yra paprastesni, tos pačios kelios silkės, rūšys ar kiti dalykai, bet aišku, jau stengiamės laikyti tos tradicijos, tai yra tų hiper naujų dalykų, ten nežinau, silkės su ananasais ar kažkokiu panašių dalykų, jų nesiranda. Tai vėlgi tos silkės, kurios jau yra išlaikę šiokį tokį istorinį išbandymą, išlaikę tradiciją ir jos gaminamos nuo pakankamai senų laikų. Žinot, mano manimu, iš tikrųjų, sovietinis periodas, jis atnešė dar vieną, beje, norėčiau pastebėti ir paklausti jūsų, dar vieną, sakykime, ingredientą į mūsų, reiškia, kūčių patiekalus, tai yra saulėgražų nerafinuotą aliejų. Taip. Nes prisiminkime, kad, pavyzdžiui, man kūčių stalo ten tie patiekalai paruošti su paprastu aliejum, juose trūksta to nerafinuoto, sovietmečių to, kur buvo tas toks, ne pats geriausias, bet tas poskonis tų saulėgražų. O juk mesgi neturėjom tokios tradicijos auginti saulėgražas, ar ne, jas spausti aliejų čia Lietuvoje. Taip, mūsų aliejai vis tiek buvo kanapių, linų sėmenų aliejus, aguonų aliejus, aišku, dar užmiršom vieną aguonų pieną. O tai čia savaime suprantama. Savaime suprantama ir tokį ypatingą kūčių valgį, kurio irgi niekad daugiau nedarom tik tą vakarą. Tai aišku, saulėgražos nebuvo būdingas aliejus. Tarpukario saulėgražo aliejus turėjom, bet jis nebuvo dominuojantis. O dabargi pagalvokim, kai pagalvoja apie kučias, tai man, pavyzdžiui, visos tos mišrainės, jos turi būti užmacnintos tuo. Taip, nors, aišku, dabar mes vėl kažkaip esam atpratę. Tas, pavyzdžiui, įdomu yra, jeigu kalbėt apie aliejus, tai kad Lietuvoje vis dėlto labai yra įsigalėję tie beskoniai aliejai.
kas yra šiek tiek keista, nes dabar mes turim pasirinkimą didelis skoninių aliejų, ten ar alyvogių, ar nežinau, ten kokiu tik norit skonių, ten riešutų, migdolų, ar kokiu ten bebūna keiščiausių aliejų, bet vis dėlto dominuoja beskoniai. Tai aš nežinau, ar tai yra reakcija ta, kad buvo labai daug to skoningo aliejus saulėgražu tuo metu, bet šiaip aišku, saulėgražu aliejus, jis man turi tokį, nu kaip, aš nesakyčiau, kad sentimento, bet jis man turi malonų skonį ir taip kartais visai būna, kad nusipirki sąmoningai saulėgražu aliejus ten ar salotom ar kažkam nebūtų. Nerafinuoto, žinoma, nerafinuoto, kuris turi tikrą skonį ir tokį tą specifinį visai tokį malonų skonį. Mielas profesoriau, mūsų laikas jau eina į pabaigą ir jūsų palinkėjimas žmonėms, kurie netrukus susirinks prie savo tų švenčių stalų. Tai palinkėjimas ir būtų, kad susirinkti prie to švenčių stalo ir tą, na, pajausti smagų, malonų, gerą šeimos jausmą. Nes vėlgi kūčios, na, mūsų šiems laikams jau nebėra tiek svarbu gausiai pavalgyti, mes ir šiaip kasdien valgom kaip karaliai. Bet tas bendrumo jausmas, tas pabuvimo kartu jausmas, jis yra labai svarbus. Ačiū labai, kad atėjote. Ačiū jums, mėlyjei klausytojai. Čia ir kitas laidas galite rasti žinių radijo svetainėje, žiniuradijas.lt. O su jumis susiklausysime kitą savaitę, trečiadienį, 12 valandų ir 5 minutės. Iki. Pakalbėkime skaniai.